Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Nuolaidos nesibaigia. Dabar 16 GB planas vos 8,90, o su pokalbių planais patraukliausi telefonai net iki 68% pigiau. Smagių švenčių kartu. Tele 2. Gera, kai mažiau yra daugiau. Nes kai mažiau skausmo, daugiau džiaugsmo. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija – mažų kainų vaistinė. Nedidelis triukas, kurį išmoks kiekvienas. Prekybos centras Baldurojus. Viskas paprasta. Labadiena, Delfi portalo skaitytojai ir Delfi TV žiūrovai. Kelios akimirkos po 15 valandos ir čia tiesioginė aktualijų laida Delfi diena. Artimiausia valanda, daugiau nei valanda šiandien truksianti laida, tikisi jūsų dėmesio ir šiandien nemažai dėmesio skirsim Vilniaus apygardos teismo sprendimui, kuris ryte paskelbė, jog Neringą Venckienę išleidžia į laisvę, bet su tam tikrais apribojimais. Juos visai netrukus ir aptarsime studijoje. Taip pat studijoje sulauksime ir teismo sprendimą šiandien viešai komentavusio teisėjo pono Audriaus Cinino. Bus žinoma ir kitų temų, bet pradžia dienos klausimas. Ekonomistai sako, kad per 10 metų gyventojų finansinė situacija pagerėjo, kai pasikeitė jūsų gyvenimas per 10 metų. Toks yra šiandienos dienos klausimas, yra Delfi TV puslapyje. Ir čia trys atsakymo variantai – į gerą, į blogą ar nepasikeitė. Dienos klausimas ir dabar jūsų ekranuose, tad jūsų nuomonių laukiame iki pat laidos pabaigos, rezultatai kaip ir visuomet jos pabaigoje. Nu dabar pradėkime laidą. Vilniaus apygardos teismas šiandien ryte paskelbė sprendimą dėl Neringos Venckienės skundo. Venckienė buvo apskundusi Kauno miesto apylinkės teismo sprendimą pratesti jos suėmimą 2 mėnesiams. Teismas nusprendė tenkinti jos prašymą. Jei skirtos švelnesnės kardomosios priemonės, 3 mėnesių intensyvi priežiūra ir paimamas 10 000 eurų užstatas bus uždėta apykoje ir paimti dokumentai. Buvusi teisėja jau yra išleista iš įkalinimo įstaigos ir yra grįžusi namo. O apie tai mes kalbame čia su studijos svečiais. Seimo teisės ir teisėtvarkos komiteto narys Julius Sabatauskas. Labadiena. Labadiena. Ir buvęs generalinis prokuroras Artūras Pulauskas. Sveiki. Pone Pulauskai, gal nuo jūsų norėčiau pradėti. Sprendimas tikėtas ar ne? Taip, man tikrai nebuvo netikėtas. Nes tie 4 straipsniai, pagal kuriuos šiandien vyksta ikiteisminis tyrimas ir pagal kuriuos Venckienė yra perduota Lietuvai. Didžiausia bausmė pagal sunkiausią nusikaltimą yra numatyta 3 metų laisvės atimimo bausmė. Pagal baudžiamojo proceso 127 straipsnį suėmimas viso baudžiamojo proceso metu negali trukti ilgiau kaip 2/3 didžiausios bausmės, laisvės atimimo tai bausmės. Tai šiuo atveju 2 metus. Taip. Ką jį jau yra? Nu, iš esmės liko 2 mėnesiai. Tai dabar gautųsi, kad iki teisminio tyrimo pareigūnai, prokuroras, siūlo jai 2 mėnesių kardumą priemonę ir iš esmės būtų byla perduota į teismą ir teisme jau jos kardumoji priemonė būtų išsemta. Reiškia, turėtų paleisti teisėjas be prokuroro, jokio prašymo ir taip toliau. Tai teismas matyti vertinės, ne tik, kad matyt, bet aš girdėjau komentarą teisėjo Cicino, kad jie vertino šitą aplinkybę ir priėmė sprendimą jai taikyti kitas priemonės kardomasias, kad būtų užtikrintas jos atvykimas į teismą, į tyrimą. Manau, kad pakankamai šitos priemonės yra adekvačios. Adekvačios, proporcingos. Ponas Patauskas, kaip jums atrodo? Na, iš tikrųjų, sprendimas nebuvo netikėtas ir manau, kad toks ir turėtų būti, kadangi argumentai tie patys, tarp kitko ir teismas tos pačius argumentus ir sakė, kadangi tas galimas suėmimo laikas gali smarkiai sutapti arba viršyti būsimą galbūt bausmę, jeigu jinai būtų tokia skirta laisvės atimimo bausmė, bet nėra jokios garantijos, kad teismas skirs laisvės atimimo bausmę, juolab, kad jinai jau
būdama ekstradicijos procese, buvo sulaikyta ir praleido tą laiką visą laiką laisvės atimimo vietoje, tiesa, ne Lietuvoje. Ir tai pagal šitus argumentus taip. Aišku, suėmimo pagrinduose yra, jeigu asmo slapstysis nuo tyrimo, jeigu trukdys tyrimui, jeigu yra pagrindo manyti, kad taip darys, tai galima skirti tą suėmimą, tačiau iš tiesų, jeigu atitinka pirmas, vien tai, kad tik paprašius, tada buvo Seimo narės, paprašius Seimo, kad leistų patraukti baudžiamojo atsakomybės Seimo narę, jinai net nedalyvavo tam procese, jau tuo metu išvyko iš Lietuvos. Tai, bet čia yra klausimas. Bet čia ir yra, kad pagrindas, kaip ir tas prisėmimui yra, tačiau ta būsimoji bausmė gali būti jau neadekvati ir viršyti galima teismo paskirimą bausmę. Nes, na, šiandien komentuodamas teismo sprendimą, Vilniaus apygardos teismo teisėjas Audrius Sininas sakė, kad, na, negalime Venckienės gyvenimo Jungtinėse valstijose vertinti kaip pabėgimo, nes nebuvo jokių kardomųjų priemonių. Bet, na, jį dingo tuo metu, kai teismas kreipėsi į teisėsaugą. Kai generalinis prokuroras kreipėsi į Seimą. Taip. Tai, na, kaip ir nėra tų kardomųjų priemonių, bet precedentas toks tarsi jau. Jau precedentas buvo ir jinai iš esmės išvyko nelaukdama Seimo sprendimą, kuris iš tiesų buvo tikėtinas, nes didžioji dauguma Seimo sprendimų dėl patraukimo Seimo nario baudžiamojon atsakomybėn būna tokių, kad Seimas nesipriešina, tik yra nu, toks visai išimtiniai atvejai ir tai kartais jie netgi būna kurioziški, bet praktiškai tikimybė buvo, galima sakyti, 80%, kad būtų duotas sutikimas. Bet ar šiuo atveju, na, turint šį precedentą prieš kurį laiką, prieš, tai rodos, 2000, bijau sumeluoti, kurie metai buvo, kuomet jinai išvyko? Tai buvo 2012 ar 10 ir 11. Ne. O čia prašau, po 12. Po 12. Tai 13 metai. Tai ar turint tą įvykį, mes negalim galvoti, kad ir dabar ponė Venckienė galėtų bandyti slėptis? Ar, na, kaip ir sako ponas Pulauskas, tie įtarimai yra gerokai sumenkę. Iš 13 belikė 4. Dabar slėpsis. Žiūrėkit, uždėta apykoje. Reiškia, kad pasislėptų, jai reikia nuimti tą apykoje, kad nebūtų to elektroninės kontrolės. Aš žinau, vieną atvejį ten Šiauliuose buvo toks atvejis, kad įtariamasis sugebėjo nuimti apykoje, bet man atrodo, kad tie, kurie vykdo priežiūrą šitų kardomųjų priemonių, sureagavo, vėliau sulaikė ir jau pašalino tas priežastis, kurios galėtų leisti tai pasielgti. Iš kitos pusės, koks tikslas jai bėgti, kur bėgti? Vis tiek tada vėl ją ieškotų, vėl ją suimtų, vėl ją gražintų į Lietuvą. Ir tas proceso tempimas begalinis, man atrodo, kad žmogui daugiau kainuoja sveikatos ir nervų, negu kad pagaliau išspręstų čia ir dabar. Ir tas klausimas bent būtų aiškus dėl tų 4 straipsnių, kurie jai šiuo metu inkriminuoja. Ties sakant, ir tuo metu Čikagoje, kai jis buvo sulaikyta, tik galima sakyti, jos pastangų dėka užtruko tas procesas tiek ilgai. Taip. Jeigu nebūtų teikus visokių prašymų, reikalavimų ir panašiai, būtų galbūt žymiai greičiau spręstas ir jau seniai viskas būtų pasibaigę. Tarp kitko, Petrikas taip ir pasielgė. Kai jisai pabuvo suimtas Amerikoje ten keletą metų, nusprendė neskųsti sprendimo, o tiesiog duoti sutikimą ekstradiciją ir buvo pargabenta. Gerai, bet apskritai visa istorija. Ar teisėsauga šiai dienai rodos nurimus visuomeniai, mitingų nebėra, patvariai tvarkingi, gali bylą žiūrėti ramiai ir tikėtis, kad nebus siekiama paveikti sprendimą, pone Pulauskai? Paveikti sprendimą? Nu, vien tiek, kiek pastaruoju metu kalbama apie Venckienę ir jos bylą, vis tiek yra didžiulis susidomėjimas. Yra, nori, nenori, vis tiek netiesiogiai, bet veikiama. Juk tie žmonės, kurie priima sprendimus, jie irgi stebi viešą erdvę, skaito ir mato televiziją. Taip kad yra savotiškas spaudimas iš visuomenės
ir tas spaudimas yra ir iš vienos, ir iš kitos pusės, iš vienų pasiekėjų ir priešininkų. Bet aš visada sakau, tai teisėsaugai ir reikia tą stuburą išlaikyti ir nepasiduoti tom emocijom ir priimti sprendimus, kurioje nu, būtų priimami visuomeniai kaip objektyvus. Tokio, turbūt, kaip mes matėm 10-ais, ten 11-ais metais, kada politikai kalbėjo ir sakė, kad sprendimas vykdomas, nors jis nebuvo vykdomas, kad teisėja už kalbas neatleidžiama iš darbo arba negali būti atleidžiama. Tai sakė aukščiausi Lietuvos pareigūnai, valstybės vadovai, vadovė. Tai aišku, tokio tikrai nebebus, manau, kad pamoka išmokta. Ir klausimas kyla, ir aš ne pirmą kartą atsakinėjau į ir radio laidos, ir televizijos laidose, ar nebūtų, ar būtų galimybė inkriminuoti kitas veikas, taip, jeigu tai paaiškėtų. Yra. Štai taip. Pagrindinis turbūt šiandien klausimas. Tai vienoje laidoje dalyvavęs Kauno apygardos prokuroras sakė, kad taškas kitose bylose nėra padėtas ir jeigu paaiškės naujos aplinkybės, kad Venskienė yra, kaip tai, įsimaišiusi tas bylas, ar atsirastų aplinkybės leidžiančios jai inkriminuoti naujas veikas, aišku, reikėtų kreiptis vėl į Jungtinės Amerikos valstijų teisėsaugos institucijas, vėl apeiti visą ratą nuo pradžių, išplėsti jos įtarimų šitą apimtį ir tada gali būti ir kiti inkriminuoti nusikaltimai. Bet čia jau yra prokurorų darbas, mes tiesiog neturim domenų ir apie tai kalbėti aš negalėčiau. Pane Samatauskai, jūsų manimu, ar teisėsauga gali tą bylą, na, žiūrėti ir dirbti tiesiai, ar visgi tas visuomenės poveikis yra, na, didžiulis? Aš manyčiau, čia dabartinis tas susidomėjimas yra gerokai perdėtas, nes iš tiesų kaltinimai yra nesunkus ir dėl nesunkių nusikalstamų veikų ir praktiškai bausmė tikrai galima, tiksliau, jokios bausmės jau ko gero nebebus, nes jau pati pagrindinė bausmė jau yra įvykusi, tai yra tas laikas praleistas sulaikytai Jungtinėse valstijose bus įskaičiuotas į visas tas bausmės, kokios jos begali būti skirtos. Ir iš esmės vien tai, kad tos taisyklės, kodėl dabar apygardos teismas panaikino apylinkės teismo sprendimą, buvo pagrindinis motyvas būtent šitas. Dėl to, kad jau praktiškai po to nebebus ką galima skirti kokias bausmės. Tai priešintis, sukelti ažiotažą, kažkaip paveikti tą sprendimą ar paveikti procesą būtų visiškai, na, nelogiška, neprotinga, nes tuo tik tai ištemptum tą laiką, o rezultato nesulauktum. Nebent rezultatas yra tikimas netoks. Norima kažkokio tai politinio dėmesio, bet ir tai... Apie politinį dėmesį mes irgi šnektuosim šiek tiek. Bet visa istorija. Keli nužudyti, keistai mirė keli, supriešinta visuomenė. Pone Paulauskai, ar tikrai galėjo taip būti, kad visos tos istorijos mes neturėtume? Arba turėtume, na, ne tokią apimtimį, kokią mes turim pastarąjį dešimtmetį? Taip, čia reikėtų jau prisiminti pačią pradžią tos istorijos, kai Kedys pradėjo siuntinėti video įrašą su savo dukros pasakojimu, siuntė įvairiom institucijom, net politiniam partijom. Jūs esat gavęs tą įrašą? Mes tuo metu politinė partija Naujoji Sąjunga taip pat gavom šitą įrašą. Ir buvo jau įtariamųjų ratas sudarytas, kas galėjo tą daryti. Jau buvo minimas ir teisėjo vardas, ir kitų asmenų vardai. Tai mes matėm, kad teismuose jau buvo prasidėjusios bylos dėl vaiko gyvenamos vietos, dėl bylos iškėlimo pedofilijos atveju. Nu, kitaip sakant, jau ta pradžia jau aiškiai buvo sustatyta, surežisuota, vyko į vieną kryptim. Ir jeigu teisėsauga būtų kažkaip
atidžiau pasižiūrėjusi ir būtų nu, pasižiūrėjusi visumą šitų, kas vyksta procesų. Iš vienos pusės čia teisėjos brolis, čia buvo įtariamas teisėjas. Nu, čia buvo gal ir nelengva viską tą išanalizuoti ir padaryti teisingas išvadas. Bet aš galvoju, kad būtų buvę išgelbėtos tų žmonių gyvybės, kurios šiandien... Bet kas ir kada turėjo, na nežinau, sustoti, užkardyti visai tą istorijai tęsinį? Nes, na, jeigu jūs sakot, kad buvo jau pradėtas sudarinėti tarimųjų ratas, čia teisėjos brolis ir, na, prasideda siuntinėjimai įrašų ten milžiniškomis kopijomis, na, tai kas praleido? Kas į tai pražėjo pro pirštus? Nu, prisiminkim, tyrėjų išduota pažymą, kad iškelta byla ir ten toj pažymoj parašyta, kad nustatyti pedofilijos faktai senelių namuose. Kai paaiškėjo, kad niekas netyrė, net tų senelių namų niekas neplankė. Nu, kitaip sakant, pažyma parašyta, nežinau, iš lubų. Ir, bet jinai buvo panaudota teisme. Ir panaudota teisme, sprendžiant vaiko globos, gyvenimo vietą. Globos klausimą. Taip. Tai vat, ir teisės auga vat, tokius pridarė lepsusus. Tai aš noriu pasakyti, kad čia turim, jeigu jau analizuoti, irgi tą klausimą atsakyti. Kur priežastis? Nes prisiminkim, Stankūnaitės sesuo prašė pagalbos, prašė apsaugos. Gi yra raštiškai jos tie prašymai. Tas pats teisėjas ėjo pas įvairius pareigūnus, sakydamas, kaip man apsiginti nuo tų kaltinimų, ką daryti, nes mane grasina nužudyti. Niekas nepatikėjo, niekas nereagavo. Atsitiko taip, kaip dabar mes žinom, pats žiauriausias, pats blogiausias scenarius įsipildė. Tai dabar ieškoti kaltų gal būtų ir pavėluota, bet pamokas iš to reikia išmokti. Ir politikų kišimas irgi nuo pradžių prasidėjo. Jūs pažiūrėkit, Seimo narių raštas, kurie liepia, ar ten prašo prezidentės įsikišti, kad nebūtų vykdomas sprendimas dėl vaiko vietos. Politikai važiuoja ten į vietą, dalyvauja tuose visuose renginiuose, kritikuoja teisėsaugą, piketuoja prie teisėsaugos pastato ir taip toliau, taip toliau. Viskas buvo spaudimas daromas pakankamai didžiulis. Ir, aišku, teisėsauga taip pat neatsilaikė tam spaudimui. Bet vėlgi, ar, ponas Sapatauskai, ar jums yra aiški visa Kedžio veikimo schema? Nužudomas teisėjas, paskui Laimutė Stankūnaitė sesuo Naruševičienė. Ar viskas vyksta tarsi domino eiga ir pareigūnai šiuo atveju seka jau paskui įvykius, bet ne juos užkardo? Tam tikrai buvo ruošiamas? Tai nebuvo ruošiamas, ne tik kad ruošiamas, tai buvo gerai pasiruošta. Ir aš labai abejoju, ar tai buvo pasiruošta vienas žmogaus, nes tam jam turėjo būti pagalba. Turint omeny pagalbą ir žinant tam tikrus teisinius mechanizmus, kad juos žinoti ir pagaliau visą tą organizacinę. Paskui tam tikrą laiką jo pasislėpimas. Be kitų pagalbos jis negalėjo pasislėpti. Kažkur jisai buvo. Paskui jo atsiradimas, tiksliau, jo atradimas jau negyvo lavono. Tai ir plius atradimo tokioje vietoje, kur turbūt jis toj pievoj prie upės nesislėpė. Tai faktas tas, kad kažkur kitur. Ir tai, kad kaip visa tai buvo, plius panaudojimas dar prieš tai, kol nebuvo ten žmogžudysčių, kaip ką tik kolega minėjo, policijos išduotas dokumentas, pažyma, dėl schema labai paprasta. Aš šiandien parašau prašymą, tai kreipiuosi į teisėsaugos institucijos, kad mano vaiką kažkas tvirkina. Rytoj ateinu ir prašau toj pat parašyti pažymą, kad jau tas asmuo yra kaltinamas tuo nusikaltimu. Ir susijant tai su ponia Stankūnaitė. Tai ir tą dokumentą panaudoja civilinėje byloje. Civilinėje byloje, kur sprendžiamas vaiko gyvenamoji vieta. Tai iš tiesų
abejingumas arba netgi pažinčių panaudojimas, kas iš vis neleistina, tai reiškia, kad ar kedžio prašymui būtų kas nors taip sureagavęs, turbūt, kad ne. Tam prašymui turėjo būti kažkoks tarpininkavimas aukštesnio asmens. Apie tai kalba ir buvęs prokuroras Betingis, kuris sako, kad kai vyko visi įvykiai, Neringa Venskienė buvo Molėtuose, tarsi apie tai yra kalbama, jos vyras Venskus, jų atkrantė, na, alibi yra pasiruoštas. Kai buvo nužudimas. Taip. Nu, Betingis daugiau žino bylos medžiagos. Turint omeny pasirengimo aukščiausią laipsnį, tam buvo pasiruošta žymiai iš anksto. Tai... Ginklai buvo, ne vien tik tai... Ginklai, pasiruošti daiktai, automobiliai ir panašiai. Tik tiek įvyko neplanuotas įvykis, sugedo automobilis. Ir toliau ta situacija, o toliau dar tos mislingos mirtis. Taigi faktas tas, kad šiandien mes turime bylą, kuri tarsi išdavo kitų bylų, kurios yra nebaigtos. Ir kur nėra atsakymų. Yra klausimai, bet nėra atsakymų. Pačios visuomenės ir politikų poveikis, ar jis nebuvo per didelis, kad viskas vyktų ir greičiau, ir sklandžiau? Akivaizdu, kad politikų poveikis buvo pernelyg didelis ir netgi pačiu aukščiausiu. Aukščiausio rango pareigūnų, puikiai atsiminam prezidentės pareiškimą, kai buvo prašymas dėl ponės Venskienės, kad jinai, ar ten drausminė nubauda, dar būtų atleista iš teisėjo pareigūnė, atsakė, aš už kalbas teisėjo neatleidžiu. Tai už kalbas, kur kitam galbūt teisėjai būtų drausminė byla dėl teisėjo vardo žeminimo ir panašiai. Taigi reakcijos nebuvo jokios, o galima sakyti, tas reakcijos nebuvimas atvirkščiai yra reakcija priešinga, tarsi palaiminant, prašom, darykite, ką norite. Bet kodėl? Aš irgi klausiu, kodėl, ir turbūt šiandien to klausti turėčiau ne aš ir ne jūs. Aš tik tiek žinau, iš savo praktikos, kai teko dirbti tą darbą, kai tik tai prasideda kišimasis į bylas, tos bylos užstringa ir objektyvumo nebelieka. Todėl reikėtų pasakyti labai aiškiai. Nesakau, kad visada teisėsaugos pareigūnai tinkamai atlieka tyrimą. Bet tai vis tiek vertinama kaip gal nekompetencija, gal kokios tai klaidos. Bet kai daromas spaudimas, kišimasis, nurodymai duodami, tai tada nebejotinai ta byla... Jūsų manimu, šitoj byloj irgi taip buvo. Būtent, aš taip ir iš buvusio prokuroro Betingio pasakojimo taip pat supratau, kad buvo politikų kišimasis tos byloj pakankamai stiprus. Kas jūsų nuomonė lėmė, kad apskritai ta istorija išsirutuliojo? Teisėsaugos abejingumas, politikų kišimasis, kas? Nu, pats įvykis yra, pasakyčiau, nu, bet, ponia, nekasdienis. Bet, kiek būna skirybų, kuomet viena ar kita pusė na, nepasidalina vaiko ir yra prikuriama istorijų? Skirybos tai taip, aš sutinku, bet kad nušautas teisėjas... Na, bet tai viskas prasidėjo tai nuo nužudimų, o viskas prasidėjo nuo to, kad Kėdys pasakoja apie tai, kad jo dukra galimai tvirkina ir panašus dalykai. Teisėsauga, na, kaip akivaizdu dabar jau nesureagavo, tada įvyko dviejų nužudimai ir viskas keliavo toliau. Bet tai tas pasakojimas atsirado tik tada, kai jau ta dukra kartu su jos mama buvo iškeliavusios iš jo namų. Tai pagrindinis turbūt suveikė tas, jeigu čia taip paprasčiausiai, tas mačio pasipiktinimas, kaip tai galėjo mane palikti kažkas. Ane? Ir buvo labai negražus epitetai vartojami. Tai šiuo atveju tenka prisiminti, kaip jos mergaitės mama atsirado kedžio namuose. Kiek jai buvo metų tuo metu? Tai klausimas, kad tas... atsirado žymiai anksčiau ir tuo pačiu apkaltinti galima būtų jį patį, jei buvo 15 metų. Aš šitą klausimą, kodėl, atsakyčiau, vis tiek tai nulėmė asmenybės tų žmonių. Kėdys, jis ta pati Venskienė teisėja, kuri galėjo jį suvaldyti,
bet galėjo jį nukreipti visai kitą linkmę ir man atrodo, kad jinai nebandė jo nei sustabdyti, nei suvaldyti, atvirkščiai skatino tą daryti. Pati ieškojo tos pedofilijos, pati ten kaltinimus teikė savo kolegoms. Taip kad ten visa šeima jau buvo įsitraukusi į tos dalykus. Ir aišku, kai, pasižiūrėkit, teisėja, advokatas, kėdys toks keistas irgi žmogus, tai visą sudėkit į vieną vietą ir pamatysit, kad čia buvo toks nu, pavojingas mišinys. Ir jų charakteriai, jų asmenybės nulėmė, kad ta istorija va, tapo tokia, kuri 2 metus laikė praktiškai Lietuvą padalintą į 2 puses. Jeigu ne ilgiau. Jeigu ne ilgiau. Kokią bylos baigti jūs prognozuotumėt ar įsivaizduotumėt? Jeigu kalbėti apie tuos 4 nusikaltimus, tai jie nėra sunkus. Tai bausmės tikrai, teisingai sako kolega, kažkokios kitos nebus paskirta. Tiesiog tas suėmime išbūtas laikas bus užskaitytas ir turbūt tuo bus ir pasitenkinta. Klausimas, kas kitose bylose ir koks kitose bylose jos vaidmuo. Tas turbūt labiausiai domina ir tas labiausiai šiandien klausimas knieti, kad būtų atsakytas visiems. Venskienė ir tuomet ir dabar turi palaikančiųjų būrį. Pora Sabatauskui, jūsų nuomonė ir buvusi Seimo narė bandys grįžti į parlamentą per rinkimus, kurie yra po metų. Jokių būdų jinai negalės dalyvauti, nes po to, kai jinai paliko Lietuvą ir buvo apkaltos procesas ir už parlamento ir tą nusispėvimą į parlamentaro pareigos vykdymą, ir Konstitucinio teismo buvo pripažinta, kad sulaužė priesaiką ir pažydė šiurkščiai Konstituciją ir Seimas apkaltos tvarką pašalino, atimė iš jos mandatą. Tai, na, bet vėlgi, pagal žinom, ponė Venskienė, teismą, ar tai nebūtų, na, nežinau, keliamas ginčas, kad ji negalėjo apsiginti, kad ji buvo išvykusi. Tai reikėtų tada panaikinti tą sprendimą. Tai praktiškai vėl reikėjo teisinių kelių, kad gintis ir bandyti ginčyti, bet iš esmės tas sprendimas Konstitucinio teismo, kurio buvo pripažinta kalta, yra neginčiamas ir galutinis. Tai nėra kaip jį ginčyti. Ginčyti Seimo sprendimą galima tik Konstituciniam teismui, tai ratas uždaras. Tai šiuo atveju. Na, yra dar Europos žmogaus teisės teismas. Europos žmogaus teismas gali priimti sprendimą ir manau, kad jis man aiškus, koks jis bus. Tai bus toks pats sprendimas kaip dėl Rolando Pakso, kad amžinas draudimas būti, pasinaudoti rinkimų teisę ir būti renkamam į parlamentą negali būti, todėl Seimas turi priimti atitinkamą sprendimą. Na ir jau dabar yra pakeliui Konstitucijos pataisa po pateikimo, kuriai pritarta, kad vėl bandyti numatyti galimybę apkaltos praradusi mandatą asmenim kandidatuoti Seimą, bet turės praeiti pagal tą projektą nemažiau kaip 10 metų. Vadinasi, tai kitose Seimo rinkimuose? Seimo rinkimuose jokios galimybės nebus dalyvauti. O dar kituose, tai 24 metais, tai yra pakankamai didelis laiko tarpas, po kurio. Bet jūsų manimo, šiuo atveju, ar Venskienė grįžus į Lietuvą, na, pati, kaip jūs sakote, teisiškai negali kandidatuoti į Seimą, bet ar jinai nesistengs, na, vėl gražinti savo drąsos kelio partijos vėliavos į politinę padangę ir, na, ten bent jau turėti atstovus ir veikti per juos? Tai aš nežinau, ar ta partija realiai tebėra. Na, jinai neišregistruota, tai pardavus patalpas. Neišregistruota, galbūt tik dėl to, kad Teisingumo ministerija nevykdo savo funkcijų, nes kiekvienais metais 2 kartus partija turi pateikti į registrą savo partijos narių sąrašus, kuriems reikalavimas yra nemažiau turėti kaip 2000 partijos narių ir patikrinus, ar nėra ten na, fiktyvių įrašytų žmonių ir panašiai, tai turi būti inicijuojamas tas likidavimo procesas, nes aš labai bejoju partiją, kurie, tiesa, 16 metais dalyvavo rinkimuose, bet negavo rinkėjų paramos, tai ar dabar jinai tebėra, nes savildos rinkimuose jinai nedalyvavo, Europos parlamento rinkimuose nedalyvavo, tai faktiškai de facto galima sakyti, kad tos partijos nebėra.
Nu, de facto yra, man atrodo, reikia. Ne, de jure, galbūt de jure jinai yra įrašyta tarp partijų sąrašų. Bet jūs manimu, ką darys toliau Venskienė, pasibaigus teisės? Nėra, nėra kliučių, jei tapti tos partijos pirmininkė, jeigu nėra. Jinai neišregistruota. Jinai gali tapti bet kurios partijos nare, bet kurios partijos pirmininkė. Ir, na, kažkaip... Bet čia jos sprendimas, tai ar jinai gal nuspręs grįžti į Ameriką? Kodėl mes turim jai diktuoti sprendimą? Supratau. Ačiū, kad atvykot pas mūsų laidą ir atsakėt į klausimus, o Delfi dienos žinus, kad čia dabar pasižvalgyti po pasaulį. Nuo oro taršos dūstančiame Delyje gelbėjimasi degonies bare. Ką galima nuveikti plaukiančiame saloje viešbutyje prie dramblio kaulo kranto ir kaip Vokietijos teatrus užkaravė miuziklas pagal Michaelo Jacksono kūrinius. Dėmesio ekranus. Gurkšnis gyvaus oro nuo taršos pastarąsias dienas dūstančioje Indijos sostinėje naujajame Delyje tikra prabangos prekė. Situacija nuo spalio pabaigos stabiliai blogėja. Nors degonies terapijos poveikis sveikatai dar iki galo neištirtas, vidutinio amžiaus ir vyresni gyventojai plūste plūsta į mieste veikiantį degonies barą, kur siūlomos 15 minučių trukmės skirtingų skonių degonies inhaliacijos. Vienos kaina maždaug $7. Degonies baras naujajame Delyje veikia nuo birželio, tačiau populiarumo pika pastaruoju metu išgyvena dėl kritinės oro taršos situacijos. Lapkričio 15 dieną oro taršos situacija didmiestyje ekspertai ir vėl įvardijo kaip labai didelė. Labai kenkia širdžiai, širdžiai labai sunku be švaraus degonies. Galima gerti tyriausią vandenį, tačiau oro, kurio kvėpuojame, taip lengvai nepasirinksime. Čia ties gaunu 99% švarumo degonį. Tai nuostabu, mums labai pasisekė, kad turime tokią vietą. Didelė oro tarša pavojinga lėtinėmis lygomis sergantiems asmenims, perspėjo medikai. ...1983-aisiais išleistas albumas Thriller pakeitė milijonų muzikos gerbėjų gyvenimus visame pasaulyje ir tapo perkamiausių. 2020-ųjų vasarį praeis 10 metų nuo pop karaliumi tituluojimo Michaelo Jacksono mirties, Vokietijos teatruose debiutuo šio albumo įkvėptas pastatymas Forever King of Pop. Jacksono sesuo Latoya lankėsi Vokietijos sostinėje Berlyne, kur pristatė visos Jacksono šeimos palaimintą miuziklą. Man šis miuziklas labai ypatingas, nes brolį parodo visai kitokioje šviesoje. Jis atskleidžia jo tikrąjį aš, parodo jo širdį, kalba apie jo jausmus, slapčiausias mintis, kaip jis mąstė. Tai šiame pastatyme mane žavi labiausiai. Tikrai iki tol nebuvo nieko panašaus. Karlosas tai puikiai supranta. Štai kodėl dabar esu čia, Berlyne, ir taip šiltai kalbu apie šį miuziklą. Paklausta, kaip jaučiasi dėl neseniai visą pasaulį sukrėtusios biografinės juostos Leaving Neverland, kur du vyrai detaliai pasakoja, kaip esą juos seksualiai išnaudojo Jacksonas, Latoya pareiškė juostos nemačiusi. Na, tiesą sakant, aš jos net nemačiau ir nenoriu pamatyti ir nežiūrėsiu. Stengiuosi į viską žiūrėti pozityviai. Jacksonui, kuris mirė būdamas 51 skirtas miuziklas, paremtas didžiausiais pop karaliaus hitais ir aplankys 15 Vokietijos miestų. Verslininkas iš Prancūzijos didžiausio dramblio kaulo kranto miesto Abidžano įlankoje įrengė plaukiančią salą viešbutį, kuris vandens paviršyje laikosi ant pakrantėje surinktų senų plastikinių butelių. Šioje saloje dreifuojančioje svarbiausio dramblio kaulo kranto megapolio Abidžano įlankos viduryje galima pailsėti, išgerti kokteilį, paplaukyti baseinį ir netgi pernakvoti. Bet svarbiausia salos ypatybė ta, kad vandens paviršyje jį laikosi ant 700 tūkstančių plastikinių butelių, kurie kažkada te buvo šiukšlės. Šios plaukiančios salos savininkas, prancūzų verslininkas Erikas Bekeris, savo kūrinį apibūdina kaip rojus kampelį ir tobulą vietą praleisti savaitgalį. Vyras pasakojo, kad mintis įrengti salą jam kilo 2012-aisiais, kai jis pamatė įlankos pakrantėje besimėtančių šiukšlių kiekius ir nusprendė prisidėti prie jų perdirbimo. Mes renkame butelius ir visokias plaukiančias šiukšles. Tačiau jeigu rimtai užsimtume atliekų utilizavimu, tektų jas rušiuoti. Pavyzdžiui, čia daug plastikinių maišelių, mums jų nereikia, bet galima būtų kažkaip panaudoti ir juos. Yra biologiškai skaidžių atliekų, iš kurių gaminamas kompostas. Šakos tiks ugniai kurenti, tad idealiu atveju reikėtų užsimti rimčiau, bet mes bandome surinkti ir perdirbti tai, kas mūsų jėgoms.
Plaukianti sala sveria apie 200 tonų. Joje įrengtos saulės baterijos, kurios aprūpina salą elektros energiją. Saloje taip pat gaminamas kompostas medžių ir krūmų auginimui. O štai vandens tenka atsigabenti iš sausumos. Įlankoje jis pernelyg nešvarus, bet ir teigimu, šiuo metu saloje kiekvieną savaitę apsistoja apie 100 žmonių. Verslininkas ketina tobulinti savo kūrinį, kad galiausiai jis taptų visapusiškai ekologiškas. Grįžtame į tiesiog eterį ir tęsime laidą. Kaip ir minėjau laidos pradžioje, šiandien Vilniaus apygardos teismas paskelbė sprendimą dėl Neringos Venckienės skundų ir teismas nusprendė tenkinti jos prašymą, jei skirto švelnesnės kardomosios priemonės. 3 mėnesių intensyvi priežiūra ir paimamas 10 000 eurų užstatas uždėta apykoje ir paimti dokumentai. Kodėl toks sprendimas, kalbame su sprendimo priėmusių vienu iš teisėjų, ponu Audriumi Cininu. Labą dieną. Labą dieną. Teisėjau, kodėl visgi yra panaikintas žemesnės instancijos teismo sprendimas ir priimtas toks, kokį paskelbėte? Pagrindinis teismo motyvas yra tas, kad grėsinčios ponio Venckienei bausmės dydis yra neproporcingas jai taikomos kardomosios priemonės suėmimo griežtumą. Ponio Venckienei, kaip jau turbūt visi žino, yra pateikti 4 įtarimai. Ir iš jų tik vienas numato laisvės atėmimo bausmę iki 3 metų. Kiti numato dar mažiau. Tai atsižvelgiant į tai, kad ponia Venckienė jau prabuvo įkalinta Amerikos kalėjime ir Lietuvoje kartu sudėjus jau netoli 2 metų, tai teismas ir atsižvelgiant į tai, kad visos bausmės numatoma dar ir bausmės susijusios nesulaisvės atimų kitos bausmės, teismas įvertino, kad na, tokios griežtos kardomosios priemonės taikymas neproporcingas grėsinčiai bausmiai. Pataisykit mane, bet rodos prokuroras yra sakęs, kad ta tokia priemonė, suėmimas 2 mėnesiams pasiūlytas todėl, kad ponia Venckienė gali slapstytis. Ar šiuo atveju jūsų tai na, neįtikino? Na, slapstymosi motivacija turėtų būti kažkokia tai. Atsižvelgiant tai, kad ponia Venckienė, na, būkim sąžiningi, na, potencialiai na, negrėsia labai skausmingos pasekmės, teisinės pasekmės Lietuvoje. Netgi ir tuo atveju, jeigu jos kaltė būtų įrodyta, tai šis motyvas slapstytis na, nėra labai stiprus. Kitų motyvų ponio Venckienės slapstytis teisėjų kolegė irgi nenustatė. Bet teisėjų, nejaugi žinant visą istoriją, Venckienės tarsi slapstymas, tarsi viešo gyvenimo Jungtinėse valstijose. Jos išvykimą Seimui imantį svarstyti jos neliečiamybės klausimų. Jums kaip teisėjų nekyla įtarimų, kad jinai vėl gali slėptis ir vengti vykdyti teismo nurodymus, na, kas buvo iš istorijos žinoma. Na, pirmiausia, dėl savokos slėptis ar nesislėpti, tai čia aš negalėčiau komentuoti ir pasakyti. Čia greičiausiai bus vertinama, ar ponia Venckienė slapstėsi, ar tiesiog gyveno Amerikoje, tuomet, kai bus nagrinėjama byla, nes tai susiję tame tarpe ir su tuo, ar taikyti senatį, kur jeigu mes nelaikysim, kad slapstėsi, tai jau greitų metų sueis. Ar ne taip? Tai čia dėl slapstymosi ponios ar ne, Venckienės ar nesislapstymo aš pasisakyti negalėčiau. Galėčiau pasakyti tik tiek, kad na, jokių baudžiamo proceso draudimų ponia Venckienė išvykdama iš Lietuvos nepažeidė, nes jai nebuvo skirtos jokios kardomosios priemonės. Tai konstatuoti galima tik tiek, kad jie išvyko, na, nepažeidami jokių draudimų. Jūs sakėte tą šiandien ryte komentuodamas teismo sprendimo, kad jos pabėgimo į Ameriką negalime vertinti kaip pabėgimo, nes nebuvo jokių kardomųjų priemonių. Bet vėlgi, jį dingo tuomet, kai teisėsauga būtent kreipėsi į Seimo, tiksliau, generalinis prokuroras kreipėsi į Seimą dėl tokio elementaraus dalyko. Vykdydamas teisės aktus ir teisingumą, jisai paprašo Seimo panaikinti parlamentarės imunitetą. Ir staiga jį dingsta. Ir po išvyksta, kažku... išvyksta. Na taip, tai šiuo atveju, bet vis tiek jinai yra, na, niekas nežinojo, išvyko, neišvyko, buvo paskelbtas jos dingimas. Taip? Taip, dingimas, tai... ar aš nežinau, ar buvo paskelbtas. Na taip, bet gerai, išvyko. Čia išvyko, vėlgi tai. Žodžių žaismas yra. Na, matot, jums tai yra žodžių žaismas, o teisininkai mėgsta tikslumą, tai aš dabar negalėčiau sakyti, taip, kaip žurnalistai gali sakyti, pabėgo šiuo... ar ką. Šiuo atveju jums, na, tai nėra pakankamas argumentas, kad ji, na, žinodama, kad jį grėsia tuo metu 14 galbūt įtarimų, ji pabėga, dingsta, išvyksta. Vienas iš 3 variantų, sutarkim. Aš nežinau, ir turbūt nieks nežino išskyrus prokurorus, kas grėsia ponia Venckienė tada, užtat aš žinau, kas jai grėsia dabar. O dabar jai grėsia
potencialiai bausmė už 4 nesunkius nusikaltimus. Tai tiek. O dėl išvykimo, kitaip aš negalėčiau pavadinti, tai dar kartą galiu pakartoti. Žmogui draudžiama išvykti iš jo gyvenamosios vietos tuomet, kai jam skiriama kažkokia kardomoji priemonė. Ponia Venskienė nebuvo skirta tuo metu jokia kardomoji priemonė. Ir šia prasme, jos išvykimo pabėgimu ar kardomosios priemonės pažeidimu, aš negalėčiau sakyti, bet jūs dabar mane verčiat kalbėti kaip ponios Venskienės advokatą, kuriuo aš nesu. Taip, jūs esat Vilniaus apygardos teismo teisėjas ir dėl to mes jūs čia pasikvietėm. Bet vėlgi, žvelgiant iš visos istorijos dešimtmečių, pats teismo sprendimas, vieni sako, kad jis buvo nevykdomas perduoti mergaitę motinai, kiti sako, kiti aukščiausi šalies vadovai sakė, kad tai buvo vykdomas teismo sprendimas, tas pats išvykimas, dingimas, pabėgimas. Vėlgi keistas, ar tai na, nesusideda į bendrą paveikslą, kad na, ši moteris gali stengtis slėptis nuo teisėsaugos? Aš jums galiu pakartoti tik tai, ką pasakiau, kad šiuo atveju pagrindinis motyvas turbūt manyti, kad ponia Venskienė hipotetiškai galėtų bėgti ir slėpti, tai jai grėsinčios sankcijos už tuo, pagal tuos nusikaltimus, kurių padarymų jinai įtariama. Šiuo atveju teismas nemato, kad sankcijų griežtumas būtų tas motyvas, kuris verstų ponia Venskienė na, bėgti ar slėptis. Kitų motyvų teismas nemato. Mes negalim kalbėti dabar retrospektyviai apie tai, kas ponia Venskienė grėsė anksčiau. Mes galim kalbėti apie tai, kas yra dabar. O dabar yra, mes turim tuos 4 įtarimus. Ponia Venskienė nepripažįsta nei vienų tų įtarimų, kurie yra pareikšti, kai buvo apklausima, jinai viską neigia. Tai ar tai irgi, na, nėra prielaida, kad ji viską neigdama gali bandyti slėptis? Na, teismų kolegija nusprendė, kad tai nėra prielaida slėptis. Pagal ekstradicijos bylą Venskienei palikti vos 4 iš 14 įtarimų. Jūsų žiniomis, ar gali atsirasti naujų ir kaip jie gali būti pateikti? Na, čia klausimas turbūt ne man, čia klausimas prokurorui, nes mes nežinom, teismai nežino, kaip, kokie ten kaltinimai buvo, kur jie dingo. Ir kaip jie vėl gali atsirasti. Tai čia reiktų turbūt klausti prokurorų. Bet ar jums nekelia nuostabos tas dingimo faktorius? Iš 13, 4? Na, žinot, šitoje atveju aš emocinių požiūrių šitų, nu, nejaučiu čia kažkokio emocinio aspekto šio klausimo. Man tai nekelia nei nuostabos, nei kitų emocijų. Tiesiog teismas nagrinėjo tuos įtarimus, kurie yra, o jie yra 4. Kardomoji priemonė per griežta. Advokatė sako, kad 500 metrų atstumas aplink namus, kur yra paskirta jos gyvenamoji vieta, per mažai. Kodėl toks atstumas? Teisėjų kolegė nusprendė, kad toks atstumas yra pakankamas, ponia Venskienė, na, tapsme, nebūti, nesijausti visiškai izoliuotą namuose, įkalintą namuose ir gyventi kiek tai galima, normalų socialinį gyvenimą. Tai ir 500 metrų, jeigu per mažai, advokatė gali paprašyti prokurorų šį atstumą padidinti. Prokurorai spręs, jeigu bus tokie argumentai. Advokatė nedalyvavo posėdėje ir mes na, tiesiog net neįsivaizdavom, kokių poreikių ten gali būti daugiau. Bet šiuo atveju 500 metrų, jūsų manimo, ar tai yra pakankamas atstumas ir kas nutiks, jeigu jai nežinau, na, pasidarys blogą, ponia Venskienė, reikės vykti ligoninę. Ar yra įstatymai išimti šiuo atveju? Taip, yra įstatymai išimtis. Išimtinais atvejais, kai reikia suteikti pagalbą, asmuo gali nesilaikyti šio atstumo. Kas būtų, jeigu bent viena kardomoji priemonė būtų pažeista, kurią šiandien skiria teismas ir jos visos tiek dokumentų paėmimas, tiek 10 000 eurų užstatas, tiek apykų yra skirtos 3 mėnesiams? Taip. Kas būtų, jeigu jos būtų pažeistos ir kas bus po 3 mėnesių? Įstatymas numato, kad jeigu asmuo nesilaiko jam skirtos kardomosios priemonės, ji gali būti pakeista į kitą, į griežtesnę. O po 3 mėnesių bus sprendžiamas klausimas dėl šių kardomųjų priemonių pratesimo. Jūsų manimu, jos gali būti pratestos? Aš neturiu laiko mašinos, negaliu pasakyti. Jeigu būtų pažeistos kardomosios priemonės, į ką jos gali būti pakeistos? Atgal į suėmimą? Čia irgi aš negaliu pasakyti, nes mes kalbam grinai hipotetiškai. Aš negaliu pasakyti pirmiausia, ar ponia, neturiu jokių pagrindų manyti, kad ponia Venskienė pažeidinės šitas kardomosios priemonės, o jo labiau negaliu svarstyti apie tai, kas bus, jeigu bus. Teisėjau, jūs su visa šia istorija esat susijęs nebe pirmą kartą. Ir mes prieš eterį juokavom, kad ta istorija jūs tarsi vėl pasivėja. Norit jūs to ar nenorit. Praėjus tam tikram laiko tarpu, jūsų akimis, ar teisėsauga yra
niekieno neveikiama, tikrai laisva ir nepriklausoma spręsti ir objektyviai priimti sprendimus. Aš galiu kalbėti tik apie teismus. Teismai nieko neveikiami ir yra nepriklausomai priiminėti sprendimus. Jūs kaip visuomet lakoniškas. Bet jūs pats jaučiat visuomenės spaudimą? Visuomenės? Manau, kad ne. Iš tiesų, galbūt reikia, aš atsiribuojęs ir turbūt dauguma teisėjų atsiriboja nuo tokių visuomeninių nuomonių ir panašiai, nes na, jeigu tu negali atsispirti visuomenės spaudimoje, jeigu kaip jūs tai vadinate, tai galbūt reiktų paieškoti kito darbo, ne teisėjo darbo. Na, šią prasme mes priimam sprendimus pagal teisę, ne pagal visuomenės nuomonę. Jūsų nuomonė, kokias klaidas apskritai teisės suko padarė šioje istorijoje ir ar galėjo būti, kad tos istorijos galėjo nebūti? Na, gal čia klausimas daugiau politikams. Mes galim savo nuomonę tokiais klausimais pasakyti apie klaidas jo labiau. Tai tik tai tuomet, kai rašom sprendimus. Tai galbūt aš nuo atsakymo į šitą klausimą ir nuo savo asmeninės nuomonės apie šitą, į šitą jūsų klausimą susilaikysiu, nes ką gali žinot. Gal man dar ir trečią kartą reiks nagrinėti kokią nors bylą. Kada jūs matytumėt ir kokią šios istorijos pabaigą? Na, aš tiesiog norėčiau, kad jinai greitus, baigtųsi kuo greičiau. Ir viskas. Nes iš tiesų gyvenime yra daug įdomesnių dalykų ir negu ši 10 metų trunkanti istorija. Jums neįdomi? Man įdomi tik tiek, kiek aš ją gaunu kaip bylą nagrinėjimą. Daugiau man jinai tikrai neįdomi. Bet jūs susidurėt su pačiomis įvairiausiomis bylomis jūsų manimu. Kodėl ta istorija apskritai įsiritulioji tokia, kokią mes ją turim? Arba turėjom jo labiau pačiam na, aukščiausiam taške? Nežinau. Na, bet vėlgi, viskas prasidėjo nuo, kaip sakoma, skirybų, nuo vaiko nepasidalinimo. Na, daugybė žmonių skiriasi Lietuvoje. Ir tų istorijų yra prikuriama pačių vyriausių, dalinantis vaiką. Kodėl ši virto tuo, kuo virto? Aš negaliu atsakyti šitą klausimą, žinok, nes tai būtų mano įsivaizdavimai kažkokie, tai kurių aš nenorėčiau šiais dalintis ir norėčiau pasilikti savo. Tikrai. Bet ačiū, kad atvykot pas mus į laidą ir atsakėt bent į kelis klausimus. O Delfi dienos žinios, kad čia niekur nepabėgti, po trumpos pertraukėlės grįšim ir pratęsim laidą. Aš atidaviau viską tau, juk aš atidaviau viską tau, juk aš atidaviau viską ir dar daugiau, aš atidaviau viską ir nekiek mažiau, aš atidaviau viską tau, juk aš atidaviau viską tau. Atidaviau save naivį, pabėgau į tosinį dangų, aš išdaviau žmogų lengvą, nepanešti daug rankų. Jos naivios ir bailios, kai tik įmeluoja svetimo troštą, jų degančios akis pavirsta tik sekančiom, kur viskas tikra pelnyta ir nieko išlošta. Atidaviau tau neparašytas dainas, daugiau nei žadėta. Atidaviau laimę nesuvaidinta kitiems ir nenutilėta. Atidaviau laiką net už jūs pažadų savo vienatvę, prakaitą pastangas to nereikėjo, kitaip nemokėjau. Atidaviau tau vidinį nepriteklių, pridengiau tai po šusnimi ištiklių, nebežinau tu kartu pasidaviau, apėjau viską ko nepasitikiu vis tiek žengiu ne tūkstančių žingsnio tik dėl tavo žingsnio skrendu tūkstančius mylių, kad pasakyčiau tau myliu juk aš atidaviau viską ir dar daugiau aš atidaviau viską ir nekiek mažiau aš atidaviau viską Juk aš atidaviau viską tau Juk aš atidaviau viską ir dar daugiau Aš atidaviau viską ir nekiek mažiau Aš atidaviau viską tau Juk aš atidaviau viską tau Ši pasaka tikra, ja Rašau dailyraščių, jei meilė tai nusikaltimas Jie turi įkalčių Ši mūsų laikina skausma po šią rutinas pastogė Mūsų saldų gyvenimą apdovanota vaizduoti Įsivaizduok pasaulį, kuris neieško naudos Nekalbėkim šią naktį, mums nebereikia kalbos Mano
kūnas trokšta tavo ateities, neužtiks vienos nakties, parašyk be priežasties. Grįžtame į studiją dar vienam pokalbiu ir šį kartą pasikalbėsim apie medikų atlyginimus. Sveikatos apsaugos ministerija sako, kad jie auga ir didėja, tačiau medikai to nejaučia tiek, kiek skaičiuoja ministerija. Apie tai kalbame su Lietuvos medikų sąjūdžio vadovo pavaduotoja Jurgita Sejonienė. Labą dieną. Ir taip pat kartu su mumis telefonu Sveikatos apsaugos viceministrė Lina Jaruševičienė. Labą dieną. Labadiena. Sveikatos apsaugos ministerija laikosi medikų bendruomenį duoto pažado, tačiau rugsėjį vieno mėnesio vieno etato gydytojo vidutinis darbo užmokestis padidėjo 11%, slaugytojų 10%, palyginus su 2019 metų pirmojų ketvirčiu. Toks pranešimas pasirodė Sveikatos apsaugos ministerijos puslapį. Viceministrė, kam ir kaip padidėjo bei kiek vidutiniškai skaičiuojant eurais atlyginimai? Tai tikriausiai jūs labai gerai vartinat, kad visų pirmiausia padidėjo gydytojams, slaugytojams, bet taip pat galėčiau pasakyti, kad ir padidėjo ir kitam personalui, teikiančiam asmens sveikatos priežiūros paslaugas ir net kitam personalui, aišku, mažesniais procentais ir administracijos darbuotojams. Taigi apskritai vertintant visų įstaigų darbuotojus, visų sveikatos priežiūros įstaigų darbuotojas, per rugsėjo mėnesį atlyginimai padėjo 10%, bet čia yra visoje sistemoje, viešosios įstaigose dirbančių darbuotojų. Gal jūs galite vardinti sumą eurais, kiek vidutiniškai tai yra? O vidutiniškai tai aš galėčiau pasakyti, lyginant su pirmu ketvirčiu rugsėjo mėnesiu, va tą vieną mėnesį po to, kai startavo, būtent buvo didesni įkainiai ir įstaigos jau pradėjo didinti darbuotojų algas. Tai gydytojo vidutinis atlyginimas pirmą ketvirtį buvo 2305 eurai, o rugsėjo mėnesį 2551 euras. Tuo tarpu slaugytojos nuo 1203 eurų padidėjo iki 1327 eurų. Kadangi labai yra dažnai klausima, ar čia apskritai kiek uždirba žmogus, ar tai yra vieno etato krūvis, tai iš karto pasakau, tai yra etatinis darbo krūvis. Viceministrė, nepadėkite ar truputėlį ragelio. Ponia Sejonienė, jūs vakar paviešinot informaciją, kad medikams atlyginimai nors ir kyla, bet ne tiek, kiek deklaruoja Sveikatos apsaugos ministerija. Na, tai tikiu, kad kas vakar deklaruota 10 ir 11 procentų, labai tikiuosi, kad jie iš tikrųjų bus. Ar medikai tą jaučia? Na, medikai iš tikrųjų tikėjosi tai, kad dar ministras ir rugsėjo mėnesį žadėjo, kad vidutiniškai 15 procentų. Kur dingsta tie procentai? Tai aš manau, kad tiesiog gal truputėlį nepamatuotai ministras pažadėjo, nes jeigu nuo metų pradžiai buvo žinoma, kad tik tai 40 milijonų yra numatyta atlyginimų didinimui. Tai ir vasaros pradžiai valstybinė ligonių kasa išleido nutarimą, kad didinami įkainiai vidutiniškai 8 procentai, tai yra nuo 7 iki 10 procentų. Tai sunku buvo iš tikrųjų tų 15 procentų tikėtis, net ir su labai didelėm įstaigų pastangomis. Taip pat jūs keliat klausimą, ar tikrai atlyginimai kyla tiems, kurie uždirba mažiausiai. Iš tiesų, kas gauna mažiausiai ir kaip per pastaruosius metus pasikeitė? Reikia pirmiausia pasakyti, kad apskritai visos Lietuvos, jeigu žiūrint situaciją, tai nėra tie atlyginimai labai tolygus. Yra, aišku, mažiau gauna slaugytojos, bet labai skiriasi priklausomai nuo darbo vietos, nuo geografinės padėties tie atlyginimai. Tai mes, aišku, norėtumėm, kad jie būtų kuo tolygesni. Ir aišku, kad turėtų didėti pirmiausia tiems mažiausiai uždirbantiems, bet tokio mechanizmo numatyto tai nėra. Tai iš ką kalba, pagrindė, tai jie didėja, na, to lygiai. Ką kalba medikai po šių atlyginimų gavimo? Na, bent jau mūsų uždaroje Facebook'o grupėje, tai pesimistiški tie pasisakymai. Dauguma sako, kad nematė tų 10-11 procentų. Tai matyt. Viceministrė, jūs girdit, ką kalba medikų sąjūdžio atstovė, kodėl pažadai, na, skiriasi nuo realybės ir kodėl, na, Sveikatos apsaugos ministerija skelbia, kad atlyginimai auga, bet žmonės to nejunta. Tai žinot, aš gal tada šiek tiek nuo anksčiau pradėčiau.
Visų pirmiausia, mes su medikų sąjūdžio atstovais turėjom labai tokią gilią diskusiją, ar tikrai padidės atlyginimai, kai buvo pernai metais keliami ir buvo tikrai išsakyta labai daug negatyvių tokių minčių, kad tikrai tie atlyginimai negalės padidėti 20%, nes maždaug apmokėjimas už paslaugas nekyla tiek, kiek yra, kokie yra duoti pažadai. Tai iš tiesų reikėtų pasidžiaugti, kad atlyginimai kilo netgi daugiau, negu ministras buvo įsipareigojęs ir pažadėjęs. Ir turėčiau pasakyti, kad iš tiesų netgi įstaigos pačios prisidėjo dar 1 milijonu prie skirtų 100 milijonų. Visos sistemos mastu ir atlyginimai didėjo daugiau, net negu buvo suteikti pažadai. Visada pirmą mėnesį keliant atlyginimus, jie būna patys mažiausi. Ir mes už tai ir stebime situaciją, mes turime specialią darbo užmokesčio monitoringo grupę, kuri tiesiog kasmet monitoruoja situaciją ir tikslius duomenis galėsime pateikti tik tai metų pabaigoje. Yra tam tikras veiksmų planas, ką mes darome su įstaigomis, kaip su jomis komunikuoja, kurios ne tik nekėlė atlyginimų, bet na, iš tikrųjų galima manyti, kad galbūt net ir buvo tam tikras mažėjimas rugsėjo mėnesį. Aš dar kartą atkreipiu dėmesį, kad tai yra sistemoje iš visų resursų, kurie buvo skirti, 87% buvo panaudota atlyginimų kėlimui. Tai yra tikrai labai neblogas rezultatas kaip pirmą mėnesiui. Bet ką gerbiama pašnekovė iš tiesų pasakė, jie diskutuoja uždaroje Facebook grupėje. Tai žinot, jeigu mes turime uždarą grupę, tai ten gali būti labai specifiniai žmonės, bet kas iš tikrųjų atlieka tyrimus, tikriausiai galėtų pasakyti, kad mes turėtumėm reprezentuoti visą visuomenę, nes tam tikra grupė gali būti nusivylusi ar turėti kažkokių kitokių neigiamų perspektyvų ir dėl to tada turėti tą tokį percepciją neigiamą šiek tiek į tos procesus, kurie vyksta visuomeniai. Tai sakyčiau, reikėtų, jeigu jau uždaras grupės tyrinėti ir jų nuostatas, tai reikėtų daug tokių uždarų grupių ir tada mes galėtumėm turėti šalį atspindinti vidurkį. Ponia Sioninė. Tai galiu tik pasakyti, kad uždaroje grupėje yra 14 000 narių, iš jų absoliuti dauguma yra medicinos sistemos darbuotojai. Na, ir aišku, kad žmonės geriausiai jaučia tai, kai pasikeičia atlyginimas, tai ką jie mato sąskaitose. Tose pačiose įstaigose, jeigu imam įstaigos vidurkį, tai visose įstaigose yra tokių, kurie uždirba labai gerai ir uždirba labai mažai. Kai paimam vidurkį, tai iš tikrųjų nelabai atspindi tos įstaigos situacijos. Pavyzdžiui, valstybinė ligonių kasa visada pateikia įstaigos vidurkį. Tai tokia truputėlį ta situacija irgi nepilnai atspindėta. Gerai, bet viceministra, vėlgi, kur dingsta tie 1 procentai, kuriuos ministras mėnesio, atsiprašau, rudens pradžioje, rugsėjai žada 15%, bet tada galiausiai vyksta 10-11%. Kur mistiškai dingsta tie procentai keli? Dar kartą norėčiau pakartoti, kad jeigu mes kalbėtumėm apie praeitų metų, tarkim, būtent visą tą dinamiką atlyginimų didėjimo, tai pirmą mėnesį iš viso rodiklis buvo pirmą atlyginimų kelimo mėnesį vidurkis buvo, daug žemesnis įsisavinimo negu dabar. Tai iš tikrųjų matom, kad vadovai tikrai labai atsakingai reaguoja ir kelia atlyginimus. Kodėl gali būti ne iš karto 100%? Todėl, kad yra labai daug priežasčių. Žmonės dar atostogauja, atostoginiai yra skaičiuojami pagal kitus mėnesius. Ir yra labai daug visokių kitokio aplinkybių, premijos, skatinamosios paslaugos ir taip toliau ir panašiai, kas skaičiuojama iš praeitų mėnesių vidurkio. Todėl dar kartą kartoju, kokie bus vidurkiai, kiek pavyko padidinti atlyginimus, būtent nuo rugsėjo mėnesio, mes galėsime pasakyti tik tai metų pabaigoje, kai palyginsime praeitų ir šių metų vidurkius. Kai kurios įstaigos kelia atlyginimus netgi šiek tiek anksčiau. Tai vėlgi įsiskaičiuoja vidurkį. Žodžiu, yra labai daug paklaidų, kai mes imame vieną mėnesį. Net ir kai imsime 2, bus paklaidų mažiau, 3 dar mažiau, bet mažiausiai bus paklaidų, kai mes lyginsime vienus ir kitus metus. Tai tiesiog siūlyčiau dar kartą kantrybės ir mes kitų metų pradžioje. Bet viceministrė, apie medikų kantrybę mes galime kalbėti daug, bet kantrybė kažkada gal baigsis, ar jūs taip nemanot ir vis siūlot medikams pakentėti, palaukti, dar truputėlį gauti, ar ne? Aš, žinokite, norėčiau pasakyti, atkreipti dėmesį taip, kad per paskutinius 2 metus medikų atlyginimai didėjo vidutiniškai 35%. Jeigu mes pridėtumėm dabar 10%, tai didėjimas būtų 45%. Tikriausiai iš visų viešajame sektoriuje
dirbančių darbuotojų, tai yra patys aukščiausi didėjimai. Tai tikriausiai na, mes ne vien tik tai pažadais, kaip sakant, maitiname žmonės. Iš tikrųjų, manau, didelė dalis medikų iš tikrųjų pozityviai vertina tuos žingsnius. Na, aišku, visada yra nepatenkintų, natūralu, tas pusiausvyra turėtų būti, bet tiesiog manau, kad blaiviai mąstantys žmonės iš tikrųjų mato ir pozityvą, kad tie atlyginimai jie auga, galbūt lūkesčiai visada yra didesni negu tokie, kokie buvo. Mes kalbėjom dar vasarą, man atrodo, su medikų sąjūdžio atstovais, jie sakė, taip, mes tiesiog galbūt per mažai susitarėme, bet tada atrodė, tie atlyginimai jau bus tokie dideli, o dabar jeigu jie bus pasiekti, tai jie atrodys tokie, na žinot, santūriai tokie nedidukai. Tai aš noriu pasakyti, lūkesčiai taip pat auga. Tai mes turėtumėm žiūrėti objektyvius skaičius ir tada džiaugtis, jeigu judame teisingą linkmę. Pabaigai, viceministrė, klausimas jums, kaip kitamet keisis medikų atlygis ir ar jisai jūsų nuomonė, kaip suprantu, jau yra pakankamas, palyginus su kitomis viešosiomis. Ne, susitarimai yra tokie, kitų metų antroje pusėje mes tikimės, kad pavyks pasiekti 17 metais duotus pažadus, tai yra gydytojų vidutinė alga turėtų pasiekti 3200, slaugytojų per pus mažiau 1600. Kaip pavyks tą padaryti, tikriausiai parodys laikas. Bet mes iš tiesų esame, kaip pasakyti, sutarę ir manau visuomenė tam pritarė, kad mediko atlyginimai, gydyto atlyginimai turėtų būti 3 vidutiniai darbo užmokesčiai, bet lyginant su šalies vidutiniu darbo užmokesčiu, slaugytojų 1,5. Tikriausiai visi žinot, kad vyksta diskusija dėl pedagogų darbo užmokesčio, ten yra sutarimai 1,3. Vidutinio darbo užmokesčio. Tai mes tikrai matom, kad šalies mastu, na, visuomenė iš tikrųjų na, atiduoda tą tokį prioritetą medicinai, medikam, gydytojams, slaugytojams ir iš tikrųjų, na, santykinai kiek jį gali leisti, tai iš tikrųjų yra na, tam tikra svarba suteikiama. Tai manom, kad tai yra iš tikrųjų sąžiningi susitarimai 3 vidutiniai darbo užmokesčiai gydytojai ir 1,5 vidutinio darbo užmokesčio slaugytojai. Ačiū Jums už komentarą. Ponė Sijonienė. Na, pirmiausia, tai norėčiau paantrinti ministrai, kad tikrai 3 vadovų yra geras skaičius ir toks yra EPBO šalių vidurkis, tiek EPBO šalis vidutiniškai moka savo gydytojams ir nuo vieno iki 1,5 vadovų slaugytojams. Kas mus labiausiai šiaip neramina, tai dėl tų kitų metų pažadų, nes pastebėjom, kad dabartinėme biudžeto projekte, tai tų pinigų kol kas likti ir nėra numatyta. Tai. Bet jūs kalbatės su ligoninių vadovais, na, kur yra problema, kalbant apie atlyginimus? Tai kalbant apie atlyginimus, tai yra problema tie nedideli įkainiai, dar vėlgi įkainis pats savaime, ta prasme, turi suteikti pakankamą kiekį paslaugų, kad tas įkainis atkeliautų į ligoninę. Kaip jau minėjau, tas įkainių kelimas šiais metais nebuvo toks įspūdingas, dėl to greičiausiai ir tas atlyginimų kilimas nėra toks įspūdingas. Viceministrė teisingai sako, nuo 16 metų praktiškai kiekvienais metais šiek tiek tie atlyginimai kildavo, bet nereikia pamiršti, kad iki kitų metų labai ilgą laiką atlyginimai nekilo iš vis. Na taip, kuomet suskaičiuoji, kad 45% pakilo, tai taip, bet klausimas, nuo ko kili? Taip. 11 metais ekonomiko po krizės pradėjo atsigauti pirmas atlyginimų kelimas tik 16 metais, tai 5 metus mes žodžiu kantriai laukiame. Kiek dar žadate laukti? Tai tų minčių yra kelios stovyklos, matot. Yra didžiausios profsąjungos, kaip ministras sako, kad derėjomis, tai ne mes derėjomis, derėjosi ministerija iš tikrųjų su 4 didžiausiam profsąjungom, kurios tuo metu turėjo įgaliojimus įstatyminius dėl šakos sutarties derėtis. Viena profsąjunga solidarumas pasitraukė, nes jų sąlygos tenai netenkino tos sutarties. Tai su jais derėjosi ir jų įsipareigojimus dabar vykdo. Tai tos 4 profsąjungos, pavyzdžiui, docentas Labanauskas yra pasakęs, kad juos tenkina, kaip yra vykdoma ir jie neturi priekaištų ir greičiausiai, aišku, nestreikuos. Na, tai klausimas tada kitokie būdai dar. Aš nežinau, matyt, kad keisis perspektyvoje Lietuvoje ir situacijos ir su profsąjungom sveikatos priežiūros darbuotojų. Nes, na, kiek mums tenka kalbėtis ir bendrauti su
su gydytojais Vilniuje, jis įsteigė įstaigos lygių nemažai tikrai stiprių profsąjungų. Tai matyt, kad toks kelias laukia ir kitų įstaigų Lietuvoje, aš labai to tikiuosi. Na, bet Vilnius yra Vilnius, kokia situacija yra mažesniuose miestuose ir periferijos? Mažesnėse miestuose situacija yra sudėtingesnė dėl to, kad ten iš tikrųjų žmonės yra linkę mažiau už save kovoti ir susitaiko su tuo ir tais mažesniais atlyginimais ir kitomis neteisybėmis. Tai tokia situacija, bet aš tikiuosi, kad Vilniaus pavyzdžių paseks kiti miestai. Ačiū Jums, kad atvykot pas mūsų laidą ir dalyvavot joje ir ačiū visiems, kurie šiandien buvote. Draugė, pabaigai dienos klausimo rezultatą. Jo šiandien Jūsų klausime apie tai, jog ekonomistai sako, kad per 10 metų gyventojų finansinė situacija pagerėjo. Kaip pasikeitė Jūsų gyvenimas per dešimtmetį. Visai netrukus rezultatus išvysime ekranuose ir 49% visgi sako, kad į blogą, 24 į gerą ir 28% sako, jog jų gyvenimas nepasikeitė. Ačiū Jums už Jūsų nuomonę ir ačiū, kad buvote šiandien drauge. Pasimatykime rytoj lygiai 15 valandą. Iki.